Sveiki draugai, čia aš Donatas. Dabar jums pristatysiu tokią knygą, kurią skaitysiu šiame savo kanale, kasdien po truputį. Ir jeigu patiks šios knygos pristatymas, tai kviečiu tuo mano pristatymu pasidalinti su kitais žmonėmis. Ir taip pat kviečiu užsiprenumeruoti šį mano kanalą. Taigi, tai yra tokia knyga pavadinimu Jėzus. Tokia knyga. Matote, gan stordoka tokia. Čia yra virš 500 puslapių. Stordoka knyga. Tai vat, tokia knyga. Tai knyga, kaip ir sakiau, Jėzus. Ja parašė toksai Jėmes Martins. Išleido šią knygą Katalikų pasaulio leidiniai. Dabar pristatysiu šiek tiek tą knygą. Jėmesas Martinas tai yra kunigas jėzuitas, katalikiško žurnalo America skiltininkas, knygų autorius. Čikagos Loyolos universitete studijavo filosofiją, Bostono kolegijoje teologiją. Jėzuitiško ugdymo metu dirbo kapelionu Kingstono, Jamaika ir Kembridžo, Massachusetts slaugos ligoninėse. Niujorko berniukų išskurstančių šeimų mokykloje, Bostono kalėjime. Dvejus metus tarnavo jėzuitų pagalbos pabėgėliams centre Nairobyje, Kenija. 1999 metais išventintas katalikų kunigu. 2009 metais davė galutinius jėzuito įžadus. Gyvena jėzuitų bendruomenėje Niujorke. Jėmeso Martino knyga Jėzuitų patardimai visiems gyvenimo atvejams 2014 metais išleido Katalikų pasaulio leidiniai. Buvo įtraukta į New York Times perkamiausių knygos sąrašą, o tarp dangaus ir džiaugsmo 2015 metais išleido Katalikų pasaulio leidiniai. Paskelbta geriausia metų knyga. Ši knyga yra kvietimas susipažinti su Jėzumi, kurį studijavau, kurį seku ir kurį sutikau šventojoje žemėje. Rašydamas suvokiu, kad niekada negali aprėpti asmens, niekada negali visiškai jo paaiškinti. Šiek tiek pakeitus garsų posakį galima tarti. Žmonės nėra spręstina problema, bet išgyventina paslaptis. Jėzui šis posakis tinka labiausiai. Protu tai suvokiau ir anksčiau, bet tik pradėjęs rašyti tikrai supratau, kad knyga neišsems Jėzus ir neperteiks visko, ką jam jaučiu. Meldžiu, kad ir kokia ribota ši knyga paskatintų jūs labiau patirdinėti Jėzų. Galbūt jūs vėl arba pirmąsyk perskaitysi evangelijas. Galbūt nutarsite dalyvauti rekolekcijose ir skirsite laiko apmastyti konkrečias evangelijų ištrukas. Galbūt net kada nors aplankysite šventąją žemę. Labiausiai noriu, kad sutiktumėte Jėzų. Aš sutikau savo Jėzų. Dabar jūsų eilė sutikti savąjį. Danieliui Gardingtonui,
kuris bylojo Jėzų savo paskaitose, knygose ir visu pačiu savo gyvenimu. Turinys. Įžanga. Kas yra Jėzus? Pirmas skyrius. Piligrimai. Antras skyrius. Taip. Kaip tai įvyks? Trečias skyrius. Betliejus. Ji pagimdė savo pirmgimį sūnų. Ketvirtas skyrius. Nazaretas. Jėzus augo išmintimi metais. Penktas skyrius. Jordanas. Totinė pas mane. Šeštas skyrius. Atmetimas. Argi jis ne Juozapo sūnus? Septintas skyrius. Galilėja. Ir tuo jau palikęs tinklus, juodu nuėjo su juo. Aštuntas skyrius. Netrukus. Ko tau iš mūsų reikia, Jėzų Nazarėnai? Devintas skyrius. Genezaretas. Pasitrauk nuo manęs, viešpatie, nes aš nusidėjėlis. Dešimtas skyrius. Laimingi. Būkite linksmi ir džiūgaukite. Vienuoliktas skyrius. Kafarnaumas. Jie praplėšė stogą namo, kur jis buvo. Dvyliktas skyrius. Piligrimai. Jis mokė juos daugelio dalykų palyginimais. Tryliktas skyrius. Audros. Mokytojų, tau nerūpi? Keturioliktas skyrius. Gerdaza. Per kiauras naktis ir dienas jis bastydavosi po kapines ir po kalnus, klykdamas ir daužydamas save akmenimis. Penkioliktas skyrius. Tabga. Ir visi privalgė iki sotis. Šešioliktas skyrius. Bet zata. Yra maudyklė, žydiškai vadinama Betzata, turinti penkias stoginės. Septynioliktas skyrius. Jerichas. Jis troško pamatyti Jėzų, koks jis esas. Aštuonioliktas skyrius. Betanija. Nuriskite akmenį. Devynioliktas skyrius. Jeruzalė. Paskui įsipila vandens į praustuvą ir dima mazgoti mokiniams kojas. Dvidešimtas skyrius. Getzemani. Sukniubo ant žemės ir dėmė melstis. Dvidešimt pirmas skyrius. Golgota. Bet Jėzus garsiai sušukęs atidavė dvasį. 22 skyrius. Prisikėlęs. Jėzus jai sako. Marija. 23 skyrius. Emausas. Jų akis buvo lyg migla aptrauktos ir jie nepažino jo. 24 skyrius. Tiberiada. Ar myli mane? 25 skyrius. Amen. Ir toliau ten pabaigoje bus padėka, pastabos, literatūros atsardašas išsamesnėms studijoms. Taigi, toksai turinys šios knygos. Ir dabar paskaitysiu jums įžangą. Kas yra Jėzus?
Jėzus su savo mokiniais pėsčiomis keliauja į Pilypo Cezarėją, maždaug 24 mylios į šiaurę nuo Galilėjos ežero esantį miestą. Apie tai pasakojama įpusėjusi Evangelija pagal Morkų. Staiga Jėzus klausia: pasakykite, kuo mane žmonės laiko? Mokiniai atrodo užklupti. Galbūt jie pasijunta nesmagiai, lyg paminėjusi draudžiamą temą. Gal jie slapčia kaip tik aptardinėjo tą klausimą ir svarstė, ar kas pasiryš tiesmukai paklausti Jėzus apie jo tapatybę. Galbūt Jėzus net nugirdo juos ginčytis dėl to, kas jis yra. Mokiniai dvejodami pateikė netvirtus atsakymus. Vieni Jonu Krikštytoju, kiti Eliju, sako jie, treti dar kurio iš pranašų. Tikriausiai jų atsakymas neblogai apibendrina tuo metu paplitusią nuomonę. Pirmame amžiuje Galilėjos valdytojas Herodas manė, kad Jėzus gali būti iš numirdusių prisikėlęs Jonas Krikštytojas. Dalis žydų tikėjo, kad Elijo sugrįžimas pranašausi Dievo karalystę. Kai kurie tame regione tikėjosi netrukus tai įvyksant. O palyginimas su pranašu, tarkime, Jeremiju atrodė pagristas dėl šio pranašo ir Jėzus panašumų. Tačiau mokiniai atsargiai vengia pasakyti, ką jie mano. Tad Jėzus klausė tiesiai: o jūs kuo mane laikote? Kas yra Jėzus? Kam reikalinga dar viena knyga apie šį pirmojo amžiaus žydų tautybės vyrą? Kam aš praleidau metų metus studijuodamas keliaujančio pamokslautojo iš atkampaus miestelio gyvenimą? Kodėl 2 savaites basčiausi po kepinančią Izraelio saulę, norėdamas pamatyti vietas, kur gyvena buvęs dailidė ir kur jis galbūt lankėsi? Maža to, kodėl paskyriau savo gyvenimą Jėzui? Atsakymai priklauso nuo to, kuo aš tikiu Jėzų esant. Tad bus teisinga jums tai pasakyti prieš pradedant mūsų piligrimystę. Atskaitos taškas man yra klasikinis teologijos teiginys. Jėzus Kristus yra visiškai žmogiškas ir visiškai dieviškas. Tai vienas pirmųjų dalykų, kuriuos sužino krikščionis apie savo tikėjimą. Tačiau ką tai reiškia? Visų pirma, Jėzus Nazarietis asmuo, kuris vaikščiojo pirmame amžiuje Palestinos žeme, nebuvo dievas, apsimetantis žmogumi. Jis buvo iš kūno ir kraujo, realus tikras žmogus, kuris patyrė viską, ką patyrė žmonės. Jėzus gimė, gyveno ir mirė, kaip bet koks kitas žmogus. Vaikelis vardu Ješua atėjo į pasaulį, kaip ir bet kuris naujagimis, bejėgis ir priklausomas nuo savo tėvų. Jį reikėjo žindyti, palaikyti, kad atsirdūktų, keisti vystiklus, augdamas mažyčiame Nazareto miestelyje, berniukas Jėzus nusibrozdindavo
kelius parpuolęs ant akmenuotos žemės. Susimuždavo galvą prieduryje ir susibadydavo pirštus į dyglius. Jis stebėjo, kaip virš kaimiškos Galilėjos vietovės kyla ir leidžiasi saulė. Svarstė, kaip toli ir mėnulis. Ir klausė, kodėl žypsi žvaigždės. Jėzus turėjo kūną, kaip jūsų ir mano. Vadinasi, jis valgė, gėrė ir miegojo. Jis patyrė lytinius geismus ir potraukius. Saugęs Jėzus jautė džiaugsmą ir liūdėsi. Juokėsi iš dalykų, kurie jam atrodė juokingi, ir verkė, ištiktas netekčių, visiškai žmogiškas, su visomis žmogiškomis emocijomis. Jis jautė ir nusivylimą, ir entuziazmą. Jis pavargdavo ilgos dienos pabaigoje. Retkarčiais susirgdavo. Jis pasitemdavo duomenis, subloguodavo ir galbūt kokį kartą ar du nykstelėjo koją. Kaip mes visi, jis prakaitavo, čiaudėjo ir kasėsi. Jėzus patyrė viską, kas būdinga žmogui, išskyrus nuodėmę. Jėzus žmogiškumas yra kliuvinys daugeliui žmonių, įskaitant kai kurios krikščionis. Evangelijose aprašyti atvejį, kai Jėzus pademonstruoja stiprias ir net nepatrauklias žmogiškas emocijas, gali trikdyti tuos, kurie labiau linkę akcentuoti jo dieviškumą. Vienoje Evangelijos pagal Morkų vietoje Jėzus aštriai atsako moterį, kuri prašo išgydyti jo dukterį. Moteris yra nežydė ir regis, dėl to Jėzus atmeta jos prašymą bejausmę pastabą. Negražu imti vaikų duoną ir mesti šunyčiams. Tai gelintis priekaištas, nesvarbu, koks kontekstas, kai moteris atsako, kad net ir šunyčiai gauna nuo stalo trupinių, Jėzus suminkštėja ir išgydo jos dukterį. Kodėl Jėzus taip aštriai kalbėjo? Ar dėl to, kad buvo nukeliavęs, kaip Morkus vadina, į Tyro sritis, ne žydų regioną, kur iš jo tikriausiai nebuvo tikimasi jokių stebuklų? Jei taip, kodėl neatsakė moteriai švelnių, užuot vartoja savoką, kur jo laikais buvo laikoma labai įžeidžiančia? Gal Jėzus bandė? Ar moters tikėjimas pakankamai stiprus? Jei taip, jis tai darė širkščiai. Ir šis širkštumas nedera su atjaučiančiu Jėzumi, kokį daugelis iš mūsų tikimės rasti Evangelijose. Tačiau galbūt moters atkaklumas turėjo Jėzų kai ko išmokyti, kad jo tarnystė skirta ne tik žydams, bet visiems. O gal jis tiesiog buvo pavargęs. Keliomis eilutėmis aukščiau Morkus mums sako. Užėjęs į vienus namus, jis nordėjo, kad niekas apie tai nežinotų, bet jam nepavyko to nuslėpti. Galbūt atžaldi Jėzus pastaba rodo fizinį nuovargį. Kad ir kokia būtų buvusi priežastis, ir mes niekada jos nesužinosime. Abi galimybės.
Jis mokosi arba yra pavargęs, parodo Jėzaus žmogiškumą. Tačiau yra dar viena tos istorijos dalis – išgydymas. Jėzus tardė moterį, dėl šitų žodžių eik namo, demonas jau išėjęs iš tavo dukters. Ji pareina namo, sako Morkus, ir randa savo vaiką, gulinti patale ir demoną atsistojusi. Visiškai žmogiškas ir visiškai dieviškas reiškia, kad Jėzus Nazarietis nebuvo tik puikus vyrukas, įkvėpintis mokytojas ir šventas žmogus. Maža to, charizmatiškasis dailidė nebuvo tik sumanus istorijų pasakotojas, gailė širdis gydytojas ar drąsus pranašas. Atsakydamas į Jėzaus klausimą, o jūs kuo mane laikote, Petras pagaliau tardė, tu esi Mesijas. Tačiau Jėzus yra dieviškas daug labiau, nei Petras galėjo suvokti, net pripažindamas jį Mesiju. Jėzus atliko stulbinančių darbų, kuriuos evangelijų autoriai vadina galingais darbais arba ženklais. Šiandien šios darbus – ligonių išgydymą, audros nutildymą, žmonių prikėlimą iš numirusių – mes vadiname stebuklais. Ne viename evangelijų pasakojime Jėzus sekėjai būna nustebinti to, ką jis atlieka. Tokių dalykų mes niekad nesame matę, sako minė evangelijoje pagal Morkų, kai Jėzus išgydo paralyžiuotą žmogų. Po to, kai Galilėjos ežere Jėzus nutildo audrą, žmonės stebėjosi ir kalbėjo. Kas jis per vienas, kad net vėjai ir marios jo klauso? Net Jėzus pykiai atkreipė dėmesį į padarytus stebuklus, kaip tuo atveju, kai griežtai kritikuoja užgydymą per šabą. Stebuklai yra esminė Jėzus istorijos dalis, kaip ir kiti jo dieviškumo ženklai, kaip ir prisikėlimas. Daugeliui Jėzaus žmogiškumas yra kliuvinys, o dieviškumas tuo labiau. Racionalų šiuolaikinį protą kalba apie antgamtiškumą trikdo ir sukelia jam keblumų. Daugelis šiuolaikinių žmonių žavisi Jėzumi, tačiau iki galo nepatikė jo dieviškumo. Nors palyginti didelę evangelių dalis yra apie galingus darbus, daugelis nori apriboti Jėzus tapatybę vien išmintingo mokytojo asmeniu. Tomas Jeffersonas net sukūrė savo evangelijos versiją, kurioje jis sutelkė dėmesį į etinį Jėzus mokymą ir iškarpė tiesioginę prasme stebuklus ir kitus dieviškumo ženklus. Jeffersonas teikia pirmenybę savai interpretacijai, o ne evangelijų Jėzui. Kaip ir daugeliui mūsų, kai kurios to žmogaus gyvenimo detalės jam kėlė nepatogumų. Jis nordėjo pridėjaukinto Jėzus, nekeliančio grėsmės ar diskomforto. Įstudijavęs Jeffersono veikalą, Naujojo testamento specialistas Sandersas padarė išvadą, kad Monticello išminčius sukūrė Jėzų, kuris galų gale yra labai panašus į Jeffersoną.
Tačiau nuo Jėzaus istorijos neatsiejamas nei žmogiškumas, nei dieviškumas. Praleiskite vieną ar kitą epizodą, iškirpkite nepatogias dalis ir tai jau nebe Jėzus, tai mūsų pačių kūrinys. Tradicinis tikėjimas apie vienalaikį Jėzus žmogiškumą ir dieviškumą gali iškelti tiek pat klausimų, kiek ir duoti atsakymų. Visiškai žmogiškas ir visiškai dieviškas yra paslaptis, tai, kas skirta ne išspręsti, bet apmastyti. Knygoje nagrinėsime šį klausimą, tačiau nepateiksime jokių naujų teologinių teiginių. Pirma, aš pripažįstu tradicinį krikščionišką Jėzus Kristus supratimą. Antra, nesu teologijos profesorius. Jei norite ilgo teologinio aptardimo, pavyzdžiui, apie tai, kad sūnus yra vienesnis arba vienos prigimties su Dievu tėvu arba kaip pamėginti suprasti švenčiausiąją trejybę. Yra daug knygų, kuriuose tos temos nagrinėjamos daug geriau, nei aš gebėčiau. Kai kurias iš tų knygų nurodysiu tolimesniuose skyriuose. Ši knyga nėra ir šventojo rašto komentaras, kuriame būtų pateikiama išsami moksliška kiekvienos šventojo rašto šiuo atveju evangelijų eilutės analizė. Šventojo rašto komentaruose dėmesys sutelkiamas į istorinį, politinį ir sociologinį šventojo rašto knygų kontekstą, įskaitant autorystę, datą ir vietą, į tai, kaip tekstai buvo sudaryti, į originalo hebrajų ir graikų kalbų žodžių prasme, galima potekstę to meto skaitytojams ir religinius tekstų pamatus ir teologinės teksto interpretacijas per visą istoriją. Aš naudosiuosi geriausių specialistų komentarais, tačiau ši knyga nėra informacinis žinynas. Tad kas yra ši knyga? Tai žvilgsnis į tokį Jėzų, koks jis pasirodo evangelijose, kokį man atskleidžia mano išsilavinimas, patirtis, malda, neseniai įvykusi pilgrimystė į šventąją žemę ir mano tikėjimas. Supratimą apie Jėzų daugiausia įgavau per formales ir neformales studijas. Kaip bet kuris kitas katalikų kunigas, keletą metų studijavau teologiją magistratūroje. Tuo laikotarpiu su mokslo draugais daug laiko praleidome gilindamiesi į Naująjį Testamentą. Kruopščiai studijuodami jo naratyvą, dažnai narstėme tekstus eilutę po eilutės ir žodį po žodžio. Stengiamės perprasti Jėzus žodžių ir darbų prasme. Gilinausi į Naująjį Testamentą ir prieš teologijos studijas. Keletą metų anksčiau, tapęs jėzuitu ir įstojęs studijuoti filosofijos, net šiek tiek pradamokų graikų, kad galėčiau skaityti evangelijų tekstus originalo kalba. Gilintis į Naująjį Testamentą, graikų kalba buvo didžiausia pasitenkinimą teikusi mokymosi patirtis mano gyvenime. Vieną pavasario popietę dėstytojas pakvietė mane išversti
Pirmasis Evangelijos pagal Joną eilutės. Kai garsiai perskaičiau, pradžioje buvo žodis, maniau, iš pakilumo sprok širdis. Šioks toks graikų kalbos mokymas padeda pastebėti dalykus, kurie net pačiuose geriausiuose vertimuose prarandami. Viena yra skaityti Evangelijų vertimą, kuriame pasakyta, kad pamatęs ligonį Jėzus jo pasigailėjo. Kas kita – perskaityti graikišką žodį slagnizomai, kuris reiškia, kad Jėzus buvo sujaudintas iki pat gilumos, pažodžiui iki vidurių. Kitaip tardant, Jėzus jautė organišką kūno gelmę siekiančią užuojautą, vidinę atjautą. Vienur kitur įterpsiu graikišką žodį, kai jis galės padėti geriau suprasti, ką evangelių autoriai turėjo galvoje, pasirinkdami konkretų žodį ar frazę. Be akademinių studijų nemažai medžiagos apie Jėzų išstudijavau ir savarankiškai. Tapęs jėzuitu, ėmiau žavėtis knygomis apie vadinamąjį istorinį Jėzų. Istorinio Jėzų studijomis mokslininkai bando paaiškinti, kiek tai mums įmanoma žinoti apie Jėzus nazariečio gyvenimą ir gyvenamąjį laikotarpį. Knygos ir straipsniai apie istorinį Jėzų tyrinėja tokias temas. Kaip pirmojo amžiaus Palestinos žydų religiniai papročiai, socialinės ir ekonominės realijos valdant ir domėnams, arba kaip mažo Galilėjos kaimelio dailidė išlaikydavo šeimą. Tokie tyrinėjimai padeda geriau suprasti Jėzų ir laiko kontekste. Štai pavyzdys. Viename iš savo palyginimų Jėzus pasakoja dėmesį patraukiančią istoriją apie tarną, kuriam šeimininkas patiki talentus. Žinodami, kad talentas buvo didžiulė pinigų suma, prilygstanti padienio darbininko 15 metų užmokesčiai, geriau suprasite, kodėl Jėzus pavartojo tą sąvoką. Jūs geriau suprasite palyginimą, taigi ir Jėzų. Istorinio Jėzus tyrinėtojai pasitelkė visas įmanomas priemonės, turdamas žinias apie pirmojo amžiaus kultūras ir vietos kalbas, regiono archeologinius radinius. Tokios studijos glaudžiai susietos su kristologija iš apačios, bandymu suprasti Jėzų, pradedant nuo jo žmogiškumo. Šių tyrinėjimų pradžios taškas yra Jėzus žmogus, istorijos Jėzus. Tačiau perskaičiau nemažiau knygų ir straipsnių apie Jėzų, kuriuose gilinamasi ne tiek jo gyvenimo žemiškame pasaulyje detalės, kiek jo vieta krikščioniškame tikėjime. Šiuose darbuose svarstomos tokios temos, kaip prisikėlimas, išganimas, Jėzus Kristaus santykio su tėvu ir šventąja dvasia prigimtis. Tokios analizės sutelkia dėmesį į tikėjimo Kristų ir pradeda nuo Jėzaus Kristaus dieviškumo. Tai vadinama kristologija iš viršaus. Čia pradžios taškas yra Jėzus, Dievo sūnus. Kuo skirdėsi šie du požiūriai, galima parodyti glaustu pavyzdžiu.
Prie jo vėliau grįšime ir išnagrinėsime išsamiau. Dramatiška Lozoriaus prikėlimo iš numirusių istorija. Evangelijos pagal Joną viduryje pasakojama, kad Betanijos miestelėje visai šalia Jeruzalės miršta Jėzaus draugių Marijos ir Mortos brolis. Išgirdęs naujieną, Jėzus palaukė 2 dienas, paskui susitinka su abiem seserimis ir aplanko to žmogaus kapą. Jėzus paprašo nulitinti akmenį ir sušunka: Lozoriau, išeik, ir numirėlis išeina iš kapo. Istorinį Jėzų tyrinėjantis mokslininkas, atliekantis teologiją nuo apačios, gali užduoti tokius klausimus: kaip tuo metu buvo įprasta laidoti žydus? Ar 2 dienų laikotarpis turi kokią nors religinę prasmę? Ar Jėzui iš karto eiti prie kapo kliudė kokie nors papročiai? Koks buvo moterų vaidmuo judėjų laidojimo apygose? Apie kokios nors to meto judėjų tradicijos apima persikėlimo idėja? Ar kokios nors to meto judėjų tradicijos apima persikėlimo idėja? Atsakymai į šios klausimus padeda geriau suprasti pasakojimą ir nušviečia tai, ką Jėzus tą dieną sakė ir darė Betanijoje. Tyrinėtojas, pradedantis nuo krikščioniško tikėjimo požiūrio ir atliekantis teologiją iš viršaus, kels šiek tiek kitokius klausimus. Kaip per Lozoriaus prikėlimo istoriją parduodama Jėzuje veikianti dieviškoji galia? Kaip Jėzus veiksmai prie kapo pabrėžia jo žodžius? Kaip šioje istorijoje atskleidžia Jėzus kaip gyvenimo idėja? Kokiu būdu Lozoriaus prikėlimas yra provaizdis pranašaujantis Jėzus prisikėlimą? Ką Lozoriaus istorija byloja apie šiandienį mūsų atsaką į Dievo balsą savo gyvenime? Abi klausimų grupės svarbios. Jei užmirštame kuri nors iš jų požiūrių, rizikuojame paversti Jėzų arba Dievu apsimetančiu žmogumi, arba žmogumi, kuris dedasi esąs Dievas. Šie du požiūriai papildo vienas kitą. Jie nėra prieštaringi. Tikintiesiems, norintiems labai gerai susipažinti su Jėzumi Kristumi, reikia suprasti istorijos Jėzų, kuris vaikščiojo žemę, ir susitikti su tikėjimo Kristumi, kuris prisikėlė iš numirusių. Abu požiūriai siekia atsakyti į klausimą, su kuriuo grūmėsi mokiniai kelyje į Pilypo Cezarėją. Kas yra Jėzus? Abu požiūriai yra esminiai ir abiem jais bus lemiamasi šioje knygoje. Nors priklausomai nuo pasakojimo, vienas kuris gali būti labiau pabrėžiamas. Maža to, Jėzus visada yra visiškai žmogiškas ir kartu visiškai dieviškas. Jėzus nėra žmogiškas vienu atveju ir dieviškas kitu. Net jei taip ir netrodo kuriuo nors konkrečiu jo gyvenimo epizodu. Jis yra dieviškas, kaip jauna lenta iš medžio, ir yra žmogiškas, kaip prikelia Lozorių.
Skaitydami įvairias Evangelijų ištraukas, galbūt pajusime, kad vienose labiau į akis krinta Jėzus žmogiškumas, o kitose jo dieviškumas. Ir šioje knygoje vieni skyriai išryškina Jėzus gyvenimo įvykius, kurie skaitytojams gali sieti su žmogiška jo prigimtimi, pavyzdžiui, Jėzus, kaip dailidės darbas, o kiti su dieviška paralyžiuoto žmogaus išgydymas. Tačiau net kalbėjimas tokiomis sąvokomis jau klaidina, nes Jėzus visada yra žmogiškas ir dieviškas. Ar gamintų stalą, ar gydytų ligonius, šios dvi prigimtys neatsiejamos nuo jo asmens. Taip pat ir da klausimu apie visiškai žmogišką ir visiškai dievišką asmenį, į kuriuos negalime atsakyti. Apie ką Jėzus mąstydavo, kokios mintys sukosi jo galvoje, kaip jo žmogiškumas koperduojasi, te bus man atleista už tą buką, negyvą žodį, su jo dieviškumu ir atvirkščiai. Kokiu mastu tas žmogiškas asmuo suvokė savo dieviškumą? Atsakymai į šios klausimus, kaip ir daug kas apie Jėzų, išliks paslaptis. Tačiau nors Jėzus kaip visiškai žmogiško Dievo sūnaus tapatybė lieka paslaptis, tai graži paslaptis, gražiausia iš visų man žinomų ir tikrai verta apmąstyti. Be akademinių studijų pažinau Jėzų dar trimis būdais – per maldą, patirtį ir piligrimystę. Prieš 25 metus prisijungiau prie Jėzaus draugijos religinio Romos katalikų ordino, dar vadinamo jėzuitais. Netrukus po to, kai buvau priimtas į jėzuitų noviciatą, pirmas ugdymo etapas, susipažinau su nuostabiu maldos būdu, kurį išpopuliarino jėzuitų ordinai kūręs švenčiausias Ignacas Loyola. Šis maldos būdas vadinamas įvairiai – ignaciškoji kontempliacija, vaizduotės malda, mintinis įvykio vietos atkūrimas. Ignaciškoji kontempliacija ragina įsivaizduoti save kontempliuojamame šventojo rašto epizode, pavyzdžiui, apmastydami ištruką apie Jėzų ir jo mokinius valtyje per audrą Galilėjos ežere, stengtumėtės įsivaizduoti save valtyje su mokiniais ir, kad būtų lengviau tai padaryti, užduotumėte sau keletą klausimų. Galėtumėte klausti, ką matai, kiek valtyje mokinių, kokia jų veidų išraiška, ar audra labai stipri, ką girdi, stūgujantį vėją, žvejybos reikmenis, vartaliojantis po valtį, ką užuodi. Esate žvejų valtyje, tad galite užuosti nuo dienos laimikio likusį kvapą. Ką jauti odą? Naminio audeklo drabužiai tikriausiai buvo sunkus, kiaurdai permirkė. Kokį skonį jauti? Galbūt vandens
pursla ant tų lūpų. Šitaip vaizduoti leidžia mintyse rutuliuotis Evangelijos epizodui, o paskui atkreipiate dėmesį į savo reakcijas. Ignaciškoji kontempliacija nereikalauja jokių ypatingų dvasinių gabumų. Ji nereikalauja ir tikėti kiekvienos naratyvo detalės tikslumu. Kaip matysime, Evangelių pasakojimai apie tuos pačius įvykius kartais skiriasi. Ji tiesiog prašo vaizduotėje įžengti į šventojo rašto istorijas ir pripažinti, kad Dievas gali veikti per jūsų vaizduotę tam, kad padėtų jums naujai išvysti kai kuriuos dalykus. Pats Jėzus kvietė žmonės pasitelkti vaizduotę, pasakodamas jiems palyginimus. Kai kažkas paklausė, o kasgi yra mano artimas? Jėzus atsakė, papasakodamas apie gailestingąjį samarietį. Iš esmės jis savo klausytojams sakė, įsivaizduokite nutinkant ką nors tokio. Kai kurie Jėzus gyvenimo epizodai puikiai tinka ignaciškąjį kontempliacijai. Ryškus gyvi pasakojimai apie tai, kaip jis išgydo ligonius, šaukte šaukėsi tokios maldos. Dar vienas pavyzdys yra Jėzus gyvenimo laikotarpis Nazarete nuo 12 iki 30 metų. Kadangi apie tą ilgą laikotarpį parašyta tik viena eilutė, tie metai vadinami paslėptųjų gyvenimu. Svarbu apmastyti, koks galėjo būti kasdienis Jėzaus gyvenimas. Ir čia istorinio Jėzaus tyrinėjimo rezultatai gali užpildyti kai kurias spragas ir padėti įsivaizduoti gyvenimą Nazarete pirmame amžiuje. Taigi, dalis šios knygos kilo iš mano maldos. Ruošdamasis ją rašyti, iš naujo perskaičiau savo dvasinius dienoraščius. Noriu pabrėžti, aptardamas Jėzaus gyvenimą, aiškiai pasakysiu, kas ateina iš Evangelijų, krikščioniškosios tradicijos ir istorinio tyrinėjimo, o kas iš mokslinių hipotezių ir asmeninės mano maldos. Aiškiai nurodysiu, kas yra spekuliatyvu, o kas ne. Įžvalgų apie Jėzaus gyvenimą man kyla ir iš savo patirties. Kristus tikrai prisikėlėsi ir gyvena ne tik tėvo dešinėje, kaip sakoma Nikėjos tikėjimo išpažinime, bet įžengė į aplink mus esančių žmonių gyvenimus. Vienas gražus švento Pauliaus vaizdinys yra tikinčiųjų bendruomenė, kaip Kristaus kūnas žemiškame pasaulyje. Atlikdamas įvairias tarnystės, aš sutikau Kristų Kingstone, Jamaika, dirbdamas greta švenčiausios motinos Teresės seserų Nairobyje, Kenija, su Rytų Afrikos pabėgėliais, Čikagoje su gatvės gaujų nariais, Bostone su įkalintais vyrais ir moterimis ir viename iš turtingų Niujorko rajonų. Švenčiausia motina Teresė dažnai kalbėjo apie darbę su vargšais patirdama susitikimą su Kristumi, pasislėpusiu po sielvartą keliančią išorę.
Aš dažnai randu Kristų tarp vargšų, tačiau Kristų galima rasti bet kuriame žmoguje. Poetas jėzuitas Gerardas Manly Hopkinsas rašė: Nes Kristus esti 10 000 vietų, rankose ir akise ne savo, maloniuose tėvui žmonių veidų bruožuose. Kalbant ne taip poetiškai, Kristų galime sutikti aplinkiniuose žmonėse. Kiekvieno žmogaus gyvenimas gali mums ką nors pasakyti apie Dievą. Tai pasidalysiu istorijomis, kaip susitikau Dievą kitose ir per kitus. Daugelis Naujojo Testamento ištraukų dėl tam tikrų mano gyvenimo įvykių taip pat įgijo didesnę prasmę. Kai kritišku momentu susidurite su šventuoju raštu, dažnai pasijuntate, tarsi niekada anksčiau nebūtumėte tos ištraukos matęs. Pastebite kažką naują. Ištrauka įgyja nebejotino aktualumo. Viena yra skaityti, kaip Jėzus nurdaminę audrą galėjo šią žirdę, kai jūsų gyvenimas ramus. Tačiau visai kas kita, kai jis siaubė audrus. Kai jis siaubė audrus. Susiedamas kai kurias šventojo rašto ištraukas su savo potyriais, viliuosi padėsęs jums susieti jas su jūsų patirtimi. Pagaliau, didelę knygos dalį ir jos struktūrą įkvėpė piligrimystė. Prieš 2 metus keliavau su draugu jėzuitu į kraštą, kurį krikščionis vadina Šventąją Žemę, regioną Izraelyje ir aplink jį, kuri vyko daug Senojo ir Naujojo Testamento įvykių. Piligrimystė į Šventąją Žemę mane apstulbino. Buvo beveik neįtikėtina lankyti vietas, kuriuose gyvena Jėzus. Kai pirmąsyk išvydau Galilėjos ežerą, mirguliuojančius žalsvai žydrus jo vandenis, apsuptus rausvų smėlėtų kalvų po plieskiančią saulę, visa atrodė kaip sapanas. Kelios dienos prieš tai su draugu Georgijau Jeruzalėje netikėtai aptikome Betzatos tvenkinį, kuris Evangelijoje pagal Joną minimas kaip vieta, kur Jėzus išgydė paralyžiuotą žmogų. Jonas apibūdina ją kaip maudyklę, turinčią 5 stogines. Ištisus šimtmečius kai kurie mokslininkai abejojo ją iš viso egzistavus. Tačiau atlikti archeologiniai kasinėjimai atidengė beveik ištisą kompleksą, įskaitant ir 5 stogines, visai kaip aprašė evangelistas. Išvysti ne tik vietą, kurioje Jėzus padarė stebuklą, tačiau ir vietą evangelijos tikslumo patvirtinimą, giliai jaudinantis potyris. Ten buvo 5 stoginės, 1, 2, 3, 4, 5. Štai jos. Ir čia buvo jis. Per 2 savaites mudu su Georgijau aplankėme beveik visas vietas, kuriuose lankėsi Jėzus. Jeruzalė, Betliejų ir, žinoma, Nazaretą. Taip pat ir tradiciškai su jo tarnystė siejamas vietas aplink Galilėjos ežerą, palaiminimų kalną, kur Jėzus sakė kalno pamokslą.
Galilėjos ežero pakrantę, kur pašaukė pirmosius mokinius, vietą paežerdėje, kur kalbėjo palyginimais, sėdėdamas mokinio valtyje. Išvydęs, ką regėjo Jėzus, stovėdamas ten, ar bent netoliese, kur stovėjo jis, ėmiau geriau suprasti Evangeliją. Mano tikėjimas įgavo gilumo. Be to, piligriminėje kelionėje sužinojau tai, ko nepatirsi skaitydamas. Pirma, kaip arti tos vietos aplink Galilėjos ežerą, kuriuose įvyko daugelis stebuklų. Vos per keletą valandų, eidamas kranto liniją, gali aplankyti daugelį vietų, kuriuose buvo atlikti dinamiais galingi darbai, kaip juos vadina Evangelijos. Antara, kaip toli vienas nuo kito yra kai kurie miestai. Viena yra skaityti, kad Jėzus su mokiniais keliavo iš Jeruzalės į Jerichą ir kas kita, važiuojant tą atstumą automobiliu apie valandą įsivaizduoti, kokia sunki turėjo būti ta kelionė pėsčiomis pirmame amžiuje. Kiekvieną akimirką dėmesį atkreipdavo kokios nors smulkios detalės. Vieną karštą dieną, stovėdamas ant Galilėjos ežero kranto, tikriausiai toje vietoje, kur Jėzus kalbėjo palyginimais, apsidairiu aplink ir pastebėjau, kad peizaže yra ir uolėtos, ir derlingos žemės, ir dygliuotų augalų. Tuoj pat prisiminiau Jėzus palyginimą apie sėjėją. Pirmąsyk suvokiau, kad pamokslaudamas Jėzus galbūt apibūdino neabstrakčius žemės plotus. Kaip štai, pamėginkite įsivaizduoti uolėtą žemę, o tai, ant ko stovėjo jo klausytojai. Galiu įsivaizduoti jį rodant, pažvelgti į tą žemę, aną ten. Ta patirtis man priminė, kad prieš išvykstant man pasakė vienas draugas. Keliauti per šventąją žemę tarsi lankyti gero draugo šeimos namus. Kad ir kaip gerai pažinotum tą asmenį, po viešnagės savo draugą suprasi geriau. Apskritai piligrimystė sugyvino Evangeliją, pagilino supratimą apie konkrečias istorijas ir suteikė milžinišką kiekį įdomios informacijos apie Jėzaus Nazariečio gyvenimą ir laikus. Štai kodėl šventoji žemė dažnai vadinama penktąja Evangelija. Visa tai studijos, malda, patirtis, piligrimystė paveikė mano suvokimą apie Jėzaus gyvenimą ir mano tikėjimą. Visa tai pasitarnavo atsakant į klausimą, kuris pirmąsyk buvo iškeltas mokiniams pakeliui į Pilypo Cezarėją, kas yra Jėzus. Apie knygos struktūrą Jėzus gyvenimą pateiksiu nuosekliai, pradėjęs nuo apreiškimo apie Jėzus gimimą,
Perleisiu prie vaikystės, paauglystės ir jaunystės. Pratęsiu Jono atliktų krikštų. Ypač daug vietos skirsiu viešai Jėzus tarnystei ir baigsiu paskutinėmis jo dienomis mintimi ir prisikėlimu. Keturiose evangelijose įvykių seka ne visada sutampa, dažnai jos neįtraukia tų pačių įvykių, tačiau daugiau ar mažiau išlaikomas logiškas nuoseklumas. Tad įmanoma pasitelkti sėkiu visas keturis. Man pagelbės įvairios evangelijas sugretinančios knygos, kuriuose pagal chronologiją parlenkamos ištrukos iš evangelijos pagal Matą, pagal Morkų ir pagal Luką. Evangelija pagal Joną priderinti šiek tiek sunkiau, tačiau nėra neįmanoma. Ji irgi atitinka Jėzus gyvenimo įvykių seką. Mums pasiekus svarbias Jėzus gyvenimui vietas, pasidalysiu pasakojimais, ką mačiau piligrimystės metu. Šitaip tikiuosi padėsęs jums patirti tą kelionę taip, kaip pats ją patyriau. Be to pateiksiu apmąstymų apie tai, ką kai kurie Jėzus gyvenimo epizodai gali byloti mums šiandien. Taigi kiekviename skyriuje bus šiek tiek kelionės narratyvo, šiek tiek teksto analizės ir šiek tiek dvasinių apmąstymų. Skyrių pabaigoje įdėsiu atitinkamas evangelijos ištraukas, kad paskatinčiau jūs pačius išgyventi tas šventojo rašto dalis. Nereikia nesakyti, kad neapimsiu kiekvieno evangelijose užfiksuoto Jėzaus gyvenimo įvykio. Jau minėjau, kad ši knyga nėra šventojo rašto komentaras. Be to, niekam ir nesinorės skaityti 4000 puslapių knygos. Susikoncentruosiu į konkrečius Jėzus gyvenimo įvykius, kurie man turėjo didžiausią reikšmę ir apie kuriuos, manau, galbūt turiu pasakyti kažką naują. Nenagrinėsiu kiekvienos ištraukos vienodai išsamiai. Kai kurioms istorijoms prireiks daugiau analizės, bet juk nėra poreikio viską ištęsti. Pavyzdžiui, ištraukų apie Mariją ir Juozapą neaptarsiu taip išsamiai kaip tų, kuriuose pasirodo saugiasi Jėzus. Pagaliau, nepasakosiu apie kiekvieną vietą, kurią mudu su Georgijau aplankėme. Lengvai išsiversite ir be aprašymo, kaip pirkome dantų pastą Jeruzalėje, vaistinėje ar muilą Tiberiadoje. Stengiausi, kad knyga būtų patraukli kiekvienam ir tiems, kurie tik pradeda galvoti apie Jėzų, ir tiems, kurie jaučiasi gerai išmanantis šią temą. Ji skirta giliai tikintiems žmonėms arba netikintiems, bet norintiems sužinoti apie Jėzų. Tačiau mano paties požiūris yra krikščioniškas, tad nevengsiu kalbėti apie savo tikėjimą. Pagaliau nedarysiu prielaidos, kad jau labai daug žinote apie evangelijas, Jėzus gyvenimą ir jo laikus, bet tarsiu, kad galite greitai įsibėgėti ir, panašiai kaip sakė Jėzus, sekti manimi. Kai tik
pasisakydavau draugams, kad rašau apie Jėzų, neišvengiamai sukeldavau juoką. Projekto mastas atrodė neįmanomas. Tačiau man paaiškinus, kad knyga bus sutelkta tik į konkrečias Evangelijos ištraukas, vienas draugas protingai paklausė: ką tu gali pasakyti, ko dar nebuvo pasakyta? Na, atsakiau, aš rašysiu apie Jėzų, kurį sutikau savo gyvenime. Apie šitokį Jėzų anksčiau nerašyta. Tai tas pats, jei išgirstumėte, ką nors pasakojant apie bendrą jūsų draugą. Visai to nežinojau. Galite tarti nustebę. Išvydę draugą kitokimis, galite labiau jį įvertinti, galbūt visiškai naujai suprasti. Tad norėčiau pakviesti jus susipažinti su Jėzumi ir, nepaisydamas to, kad galbūt jau esate pažįstami, kviečiu susipažinti iš naujo. O jeigu apie Jėzų žinote nedaug, norėčiau jums jį pristatyti. Apskritai, norėčiau supažindinti jus su Jėzumi, kurį pažįstu ir myliu, su asmeniu, esančiu mano gyvenimo centre. Jėzus pažinimas, panašiai kaip ir bet kurio kitos mens, yra piligrimystė. Viena šios piligrimystės dalių buvo kelionė į Izraelį. Ji pakeitė mano gyvenimą. Nu ką, draugai, štai buvo toks knygos pristatymas. Ir jeigu patiko mano skaitimas, kviečiu pasidalinti šio mano skaitimo su kitais žmonėmis. Ir taip pat kviečiu užsiprenumeruoti šį mano kanalą. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad klausėtės. Ir iki.